Kaip senis šaltis, ne? Senis šaltis, taip. Matot, kiek knygų. Taigi, nu, čia dar vienas įrodymas, kad tai, ką aš darau, yra teisinga, nes kol kas nebankrutavo ne vienas žmogus, kuris mokinosi pas mane. Šitos knygos yra beveik 1000 knygų, mano knygų. Aš padariau tai, lietuvių kalba. Ir mes atsiėmėm iš įmonės, kuri bankrutavo. Jis prekiavo knygom, pardavinėjo jas ir dėja, kaip milijonai turbūt įmonių bankrutavo dėl neteisingų sprendimų. Apmaudu, bet kaip sakant, jeigu mokintųsi pas mane, tikrai to nebūtų atsitikę. Aš nusprendžiu padaryti tokį dalyką, padovanoti visas šias knygas jums. Mano prenumeratoriams, mano sekėjams, mano mokiniams, mano žiūrovams. Visus, beveik 1000 knygų, visus jums. Ir noriu padaryti tokią intrigą. Užtaginkite apačioje po video kokį nors žmogų, verslo trenerį, ten, kuris sako, aš super, toks toliau. Kuris daro tokius dalykus? Aš jau padovanoju PDF formatu 20 000 knygų savo, kas man kainavo pinigus. Dabar aš noriu padovanoti beveik 1000 tikrų knygų, kurias atsiųsiu jums namo. Užtaginkite. Aš noriu tą žmogų pareklamuoti. Reklamuosiu per 70 000 turintį mano FB paskyrą Facebook'e. Gal toks yra žmogus, noriu su juos susipažinti. O šiaip tai, žiūrėkite ir mokinkite iš realių žmonių, kurie daro realius rezultatus, suteikia realias žinias, kurias pagerina jūsų gyvenimą, kurias padeda jūs pasiekti jūsų tikslų. Taigi, su jumis buvo Evgenijus, tik ką baigėsi VDU paskaita, labai gerai praleidau laiką, atviri protai pas jaunimą, pas studentus, ačiū jiems. Taigi, o jūs? Vėl, žodžiu, dalykus, kad pasibaigs. Gerai, kol pasibaigs.